Europoje. Po 2 metų Jekaterinburgas tokį pat pasistatė, bet 2 metus mes buvom, Lietuva turėjo patį didžiausią visuomenį skirtą. Gal žinot, koks didžiausias yra teleskopas skersmuo Lietuvoje? 1,63 m, 1,75 m. Nu, ten tas jau paskui tas rantelis jau. Taip, ir kur jisai stovi? Molėtuose. Nu kaip stovi? Šalia. Universiteto observatorija, visiškai teisingai, tai yra didžiausias teleskopas, yra, net aš tik, kad įsivaizduot, nu, vat, jo vien veidrodis, maždaug kaip šita triuba, tai vien veidrodis toks yra. Taip, teleskopai jau šiais laikais valdomi kompiuterizuoti.